Labas vakaras, gerbėmėjai, sportotv.lt transliacijų. Finalio rungtynės Joniškyje, kur vietos delikatesas susitinka su Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto krepšininkais. Penktosios rungtynės ir penktasis. Trileris iki maksimumo išsitęsusi serija ir po šios dienos mačo paaiškės. Kurigi iš šių dviejų komandų pateks į NKL finalo ketvertą. Ar tai bus vilniečiai, ar tai bus Joniškio krepšininkai. Kaip be būtų, šiandieną paaiškės ne tik šios poros nugalėtojas, paaiškės ir visų kitų likusių trijų porų nugalėtojai, taigi po šios dienos galėsime rikiuoti visus viščiukus ir sakyti, kuriosgi komandos rungtyniaus NKL finalo ketvertę, kuris balandžio 12-13 dieną vyks Palangoje, dar dažais kvepiančioje Palangos naujojoje arenoje. O dabar pristatykime abiejų komandų startinius penketukus, pradėkime nuo Vilniaus MRU krepšininkų, kurie jau yra išsirikiavę ir pasiruošę kovai. 10 numeris komandos kapitonas Karolis Brusokas, 6 numeris Dovis Bičkauskis, 15 numeris Remigijus Sugintas, 5 numeris Dominikas Domarkas ir dar vienas krepšininkas, 35 numeris Tadas Padegimas. Tuo tarpu šeimininkai rungtyniauja tokiu startiniu penketuku, 5 numeris Aivaras Kvedaravičius, 8 numeris Žilvinas Petraitis, 9 numeris Mantas Pukinskas, 20 numeris Ernestas Eržerskis ir dar nepaminėjau vieno krepšininko, 11 numerio Roko Čepanionio. Taigi visi krepšininkai yra išvardinti, rungtynėms teisėjauja Antanas Ramanauskas, Karolis Barčas ir Žydrūnas Paliušis, tuo tarp rungtynių komisaras Algirdas Bataitis. Ir pirmąjį ginčio kamuolį atkovojo šeimininkai delikateso krepšininkai su kamuoliu Žilinas Petraitis. Arčiau krepšio ir galinga Žilino Petraičio reidas, 2 taškai, rezultatas 2-0. Šiandieną bus labai svarbu, kaip sužaistie delikateso lyderiai, kurie tempia savo komandą šios ketvirtfinalio serijos metu. Kalbu apie tą patį Petraitį, Čepanonį, Žerskį, Kvedaravičių. Tai yra pagrindiniai banginiai, ant kurių laikosi visas Joniškio delikateso žaidimas. Tuo tarpu Vilniaus komandoje nesužaidus vienam krepšininkui gali išauti kitas, tačiau Vilniaus komanda turi ir vieną labai didžiulį trūkumą, apie kurį atsiliepė pats komandos strategas Mindaugas Sakalauskas. Tai yra nepastovumas, tai yra jaunystė, tai yra tie faktoriai, kurie gali lemti, jog vienose rungtynėse komanda sužaidžia geriausią sezono mačą. Na, o jau kitame susitikime visiškai vis vyksta priešingam scenarijui. Čia Rokas Čepanonis, 3 taškai ir Joniškio delikatesas yra pasiruošęs nuo pat pirmųjų minučių įrodyti, kasgi yra vertas tos vienos likusios vietos NKL finalo ketvertė. Žinoma, abi komandos tai negali būti. Ir šiandieną paaiškės labai skaudi tiesa, kuri iš dviejų komandų negalės varžytis Palangoje. Abi komandos puikios, abi komandos pavingos, o čia Žilvinas Petraitis 2.7-0 ir įsivažiuojantis Joniškio garvežys planuoja palikti vilniečius vienoje iš galinių stotelių. Bičkauskis perdamas padėgimui, kol kas vilniečiai atrodo sutrikę. Galbūt nesitikėjo tokios aktyvios šeimininkų pradžios. O galbūt ir nervai diktuoja savo. Tado padėgimo metimas iš toli nėra taiklus, tačiau po to jau seka pražanga ir prasižengė vienas iš joniškiečių. Tai buvo 11 numeris Rokas Čepanonis. Savų metų kažkada rungtyniavęs ir Kauno Žalgirio vyrų komandoje, tiesa labai epizodišką vaidmenį atliko LKL čempionų klube, rungtyniavo ir Eurolygoje, tačiau tai buvo seni laikai ir Rokas Čepanonis pats supranta. Dabar reikia visas mintis sutelkti į šią ketvirtfinalio seriją. Žilinas Petraitis atkovojo kamuolį ir nepavyko ir po tos pražangos nuveikti kažko gero prie Joniškio komandos krepšio. Kvedaravičiaus metimas yra taiklus, 9-0, ir vykstant tokiems tempams Mindaugas Sakalauskas iš karto prašo minutės pertraukėlės, kuri ir yra čia skelbiama. Top Sport lažybos m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas ribų. Pasaulyje. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Dvi
2 minutės ir 2 sekundės sužaistos pirmame šios dienos rungtynių ketvirtyje ir kol kas rezultatas 9-0, triuškinamai pirmauja šeimininkai Joniškio Delikateso krepšininkai, kurie neleido varžovams pagalvoti nei apie vieną galimą atakos galimybę. Sugintas su kamuliu. Bičkauskis. Arčiau krepšio Bičkauskis ir perdamas tiesiai į Ernesto Žerskio kūną. O po to Rokas Čepanonis atsiprašo rungtynių teisėjo už tai, jog jis įsirėžė į arbitro. Viskas baigėsi laimingai, tačiau kamuolį išsaugo Vilniaus MRU komanda. Tadas Padegimas jau vieną tolimą šūvį atliko, tačiau jis buvo netaiklus. Bičkauskis. Na žinoma, labai svarbu Vilniaus MRU komandai kuo greičiau sugrįžti į žaidimo ritmą. Ir galbūt šis įspūdingas Karolio Brusoko žaidimo epizodas pavyks. Kaip sako anglai, refreshinti visą tai, ką tu praradai per pirmąją kelnio dalį ir pavyks iš naujo kilti į kovą 9-2. Pagaliau taškus pelno ir svečiai iš Vilniaus. Nesinorėtų, jog šiandieną viskas vyktų į vienus vartus. Rokas Čepanonis bando dar kartą pataikyti iš toli, jo metimas nėra taiklus, taigi norėtųsi atkaklios kovos. Ir šioje serijoje tų atkaklių kovų tikrai buvo. Galime prisiminti žingsnis po žingsnio, kaip vyko ši ketvirtfinalio serija. Dominikas Domarkas pataiko iš toli 9-5 ir Vilniečiai po šalto dušo grįžta į žaidimą. Taigi pirmose rungtynėse čia Joniškyje rezultatas buvo 67-62. Delikateso krepšininkai sugebėjo laimėti mačą po ypatingai sėkmingai sužaisto ketvirtojo kėlinio, kuris baigėsi rezultatu 22-11. Taigi paprasta matematika. Prieš ketvirtąjį kėlinį Joniškio komanda turėjo 6 taškų deficitą. Antrasis susitikimas buvo transliuojamas ir sportotv.lt eteryje ir tąsyk Delikateso krepšininkai sugebėjo iškovoti antrąją pergalę iš eilės ketvirtfinalio etape. 90-79 rungtynės žinoma vyko Vilniuje ir tąsyk visas rungtynės kontroliavęs susitikimo eiga Joniškio Delikateso traukinys trumpam sustojo ketvirtajame kelnyje, kuomet nuo plus 18 viskas ištirpo iki lygaus rezultato. Nepasimetė tuo metu Joniškio krepšininkai ir sugebėjo dar kartelį perlaužti rungtynių eigą ir neleisti pagalvoti apie pergalę Vilniečiams. Tadas Padegimas pirmieji jo tašką į 9-7 toks rezultatas. Ir dabar savo spurtą rengė Mindaugo Sakalausko auklėtiniai. Būtent antrajame mače susižeidė Mantas Pukinskas, kuris yra vienas iš Delikateso komandos lyderių. Ir patyrus šiam svarbiam žaidėjų traumą, Delikateso žaidimo braižas šiek tiek pasikeitė ir čia koks gražus perdavimas mėlyje. Ernestas Ežerskis lyg ant lėkštutės Rokui Čepanoniui ir po ilgesnės pertraukėlės šeimininkai renka savo taškus. Jie vis dar turi persvarą 11-7. Taigi susižeidęs Pukinskas šiek tiek iškraipė Roberto Stankevičiaus komandos žaidimo schemas ir tai pasijautė ypatingai trečiajame mače, kuri Joniškyje Delikateso krepšininkai pralaimėjo rezultatų 83-75. Čepanonis po krepšių šį kartą nesėkmingai. Ir kaip minėjo pats treneris Robertas Stankevičius, krepšininkai matyt į aikštelę jau buvo išėję NKL finalo ketvirto nuotaikomis. Jau galvojo, jog tas bilietas yra jų kišenė, tačiau jį reikėjo iškovoti, o Vilniečiai nepabūgė varžovų. Kaip sakė pats Joniškio komandos strategas žaidė Vabank ir sugebėjo iškovoti tą labai svarbią pergalę, kuri išlaikė visas viltis ir sostinės klubui. Na, o ketvirtosios rungtynės vyko antradienį ir Vilniečiai sužaidė vieną geriausių sezono mačų. Nugalėjo varžovus 67-51. Mantas Pukinskas sugrįžo ketvirtajame mače į savo komandos sudėtį. Tačiau jis surinko 6 taškus ir nepadėjo, žinoma, laimėti komandai. O dabar būtent to paties Manto Pukinsko tritaškį sugražina apčiuopiamą pranašumą šeimininkų ekipai 14-7. Stankevičius apie pastarąją ketvirtfinalio dvikovą atsiliepė kaip apie prasčiausią Joniškio komandos šio sezono mačą. Na taip, 51 taškas nėra piragai. Čia Karolis Brusokas. Ir ką jis išdarinėja, jeigu galėtų, tai dar ir su atsuktuvu nusuktų lanką. Įspūdingas epizodas 14-9 ir po šio dėjimo jau antrojo Karolio Brusoko sąskaitoje šios dienos rungtynėse rezultatas 14-9, 5 taškų pranašumą turi joniškiečiai. Pukinskas Kvedaravičius. Jo metimas nėra taiklus, Kvedaravičius turi surinkęs 2 taškus. Na, Kvedaravičius faktorius taip pat išlieka labai svarbus.
vos tik nesužaidžia šis žaidėjas. Komandos rezultatai krenta, nežinau, ar tai yra labai nemaloni tendencija, ar tai daug kalba apie tai, jog šis krepšininkas yra vienas iš pagrindinių. Na, kaip pavadinsit, taip nepagadinsit, tačiau yra tendencija tokia, jog kuomet Kvedravičius nesurenka ryškaus taškų indėlio, tuomet Joniškio delikatesas pralaimi. Tai buvo trečiajame ir ketvirtajame mače. Jeigu po pirmųjų dviejų mačių Kvedravičiaus vidutinis taškų vidurkis buvo beveik 16, tai per pastarąsias dvi rungtynes tas taškų vidurkis sumažėjo iki beveik 6. Bičkauskis atkovojo kamuolį, ieško ką daryti su juo. Brusokas, Domarkas, jo metimas iš toli, jis nėra taiklus ir pagaliau kamuolį atkovoja ant parketo pasirodęs Paulius Klemas. Pukinskas, jo metimas netaiklus, na užsivedė joniškiečiai. Jie nori nuo pat pirmųjų akimirkų palaužti jaunosius savo oponentus. Tadas Padegimas turi savo apmąstymų apie sėkmingą joniškiečių žaidimą, tačiau būtent Padegimo metimas nėra sėkmingas. Nėra sėkmingas ir Roko Čepononio bandymas užpulti varžovo krepšį, po to jau pražanga. Labai daug emocijų ir čia tribūnose taip pat sirgaliai palaiko aktyviai savo mylimą komandą. Žinoma, kalbėti apie Vilniaus MRU komandos fanus yra kiek sudėtinga. Paprasčiausiai tiesa yra tokia, kad jų čia nėra. Na, iki Joniškio nuo Vilniaus atstumo tikrai nėra mažokai. Todėl čia visa pranašuma už aikštelės ribų turi būtent delikateso komandos ir galiai. Domarkas, Karinas Bičkauskui. Bičkauskui šiek tiek yra aprimė šioje NKL ketvirtfinalio serijoje. Neprimeno to krepšininko, kuris savo sėkmingų žaidimų nekartą vedė komandas į pergalę. Bičkausko vidurkis reguliariajame sezone buvo kiek daugiau negu 12 taškų. Šios ketvirtfinalio serijos metu tokio vidurkio Bičkauskas toli gražu nėra pasiekęs. Sėkmingiausias mačas Bičkauskui buvo trečiasis, kuomet jis pelnė 17 taškų, tačiau daugiau taip ryškiai ir neišovė šis antrosios linijos žaidėjas. Pukinskas, Petraitis su kamuoliu. Ką po krepšiu gali uždarinėti Petrauskas, matėme, Petraitis matėme ne tik šios ketvirtfinalio serijos metu, tačiau ir NKL savaitės epizodų dešimtukose. O čia greita Vilniečių tokia Ignas Ryla, taip pat ant parketo pasirodo ir jo pirmasis šūvis yra taiklus. Jeigu galvojate, jog Vilnius MRU šiandieną sudės ginklus po tos nesėkmingos mačo pradžios, turite iš naujo pamastyti apie šią komandą, ji yra kovinga ir kokį turėtų deficitą, net nebejoju, jog kova išlaikys iki pat galo. Tiesa yra tokia ir ji labai paprasta. Jeigu šiandieną pralaimėsi, tavo sezonas yra baigtas ir tada reikės galvoti apie ilgas atostogas. O anksčiau laiko pabaigti sezoną niekas nenori. Po krepšiu Vitalijus Lukša, du labai lengvi taškai ir rezultatas yra lygus. Čia dar viena minutės pertraukėlė. Šį kartą jos prašo Robertas Stankevičius. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame į aikštelę po Roberto Stankevičius. Paprašytos minutės per traukėlės ir reikalai Joniškė krypsta ne į vietos komandos pusę. Jeigu po pirmųjų keletos minučių uraganinių polimų varžovus bloškė į neviltį delikateso krepšininkai turėjo 9 taškų pranašumą, 9-0, toks buvo rezultatas, tai dabar santykis tarp komandų yra lygus, 14-14 ir viskas, kas buvo susikrauta, virsta į pelenus. Vilniečiai taikliais, tolimais metimais ir sėkmingais reidais arčiau krepšio įrodinėja, jog šiandieną kova turės vykti iki pat finalinės sirenos. Ir ne anksčiau. 4 komandinės pražangas turi Joniškio klubas ir dabar tik pirmąją komandinę nuobaudą užsidirba Vilniaus MRU krepšininkai ir jų gretose pirmą kartą šios dienos rungtynėse prasižengė Vitalijus Lukša. Delikateso komandoje po vieną pražangą turi Kvedaravičius. Pukinskas,
Čepanonis ir Ežerskis. Petraitis, jo metimas iš toli, jis nėra taiklus. Klemas bando kovoti dėl kamuolio, tačiau komandos kapitono bandymai yra apvainikuojami nesėkme, o po to ir pražanga. Penktoji komandinė, vadinasi Vilniaus MRU, turi pirmąją progą šios dienos rungtynėse išsiveržti į priekį ir savo komandą. Į priekį gali ištemti žaidėjo pareigas dabar atliekantis 13-asis numeris Paulius Senoška. Jo pirmasis baudos metimas yra taiklus, o antroje pražanga yra baudžiamas Ernestas Ežerskis. Jis šioje ketvirtfinalio serijoje yra vienas iš savo komandos lyderių, pelno po 12,5 taško ir serijoje nusileidžia rezultatyvumo tik Rokui Čepanoniui bei Žilvinui Petraičiui. Ties klaidos ribo rungtyniauja Paulius Klemas, o Ignas Ryla demonstruoja aktyvius gynybos gniauštus. Čepanonis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio vietojo aikštelėje. Edvinas Vaupšas. Vaupšas su kamuliu. 1 minutė ir 35 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. 16-14. 9-0. Tokį spurtą dabar organizuoja Mindaugo Sokolausko auklėtiniai. Klemas arčiau krepšio, jo metimas netaiklus. Su kamuliu Ryla. Puiki kova dėl atšokų su kamuliu yra beveik tik viename. Mačia Vilniaus MRU komandos arkliukas. Nebuvo tokio ketvirtfinalio mačo, kuriame vilniečiai pralaimėtų kovą šiame statistinėme faktoriuje. Tačiau nesugeba visuomet išnaudoti šio turimo pranašumo ir vilniečiai neretai daro daugiau klaidų negu varžovai. Čia pražanga. Ignas Ryla kelia ranką į viršų ir net nesiginčia su rungtynių arbitrais. Tai yra pirmoji pražanga šiam krepšininkui ir antroji komandinė Vilniaus ekipai. 57 sekundės ir šis kelnys turėtų sukelti dvejopas mintis tiek ir Robertui Stankevičiui, tiek ir Mindaugui Sakalauskui. Aišku, geresnės nuotaikos turėtų būti Sakalauskas, kurio komanda organizuoja smagų sugrįžimą į šios dienos rungtynių kontrolę. Semaška. Dvigubo varimo taisyklė pažįsta ir iš karto pripažįsta šią klaidelę į žaidėjas, o treneris paragina, jog reikia užmiršti tai, jog suklydai ir grįžti laiku į gynybą. Ežerskis. Sezoną jis pradėjo Panevėžio Lietkabelio klube, po to buvo laikotarpis, atsiprašau, Utenos Juventus klube, po to į Ežerskis perėjo ir į Lietkabelio komandą, taigi du LKL klubai, kuriems šiemet atstovavo Ežerskis. Nepavyko įsitvirtinti aukščiausioje lygoje, tačiau sėkmingai žaidžiama NKL čempionate ir iki ketvirčio pabaigos po šios nesėkmingos delikateso atakos lieka 20 sekundžių, teoriškai apie 2 sekundes turėtų likti ir šeimininkų komandos paskutiniam išpuliui. Semaška reikiuoja savo komandos krepšininkus, kaip jie turėtų žaisti šios atakos metu. Lukšė stato už tvarelę Semaškai, žaidimas 2-2, tačiau Semaška renkasi tokį atakos tęsinį kamuolį, atkovoja Lukšė, jo metimas. Nepataiko Lukšė ir viskas, baigėsi pirmasis rungtynių ketvirtis. Šis Vaupšo metimas yra desperatiškas ir labai netaiklus, taigi po pirmųjų 10 minučių rezultatų 16-14 pirmauja Vilniaus MRU krepšininkai. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas ribų. Pasaulyje. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti.
čia Joniškyje priminsiu, jog jūs stebite penktasis NKL ketvirtfinalio rungtynes tarp vietos Delikateso ir Vilniaus MRU krepšininkų. Kas laimės šiandieną, tie ir pateks į NKL finalo ketvirtą. Tuo pat metu vyksta ir likusios rungtynės kitose NKL ketvirtfinalio serijose. Priminsiu, jog tik vienoje iš keturių ketvirtfinalio serijų nugalėtojas paaiškėjo per mažesnį nei likusios serijos rungtynių skaičių, taigi mažiai kai sugebėjo 3-0 serijoje iki 3 pergalių įveikti Šilutę ir mažiai jau yra ramus dėl savo vietos NKL finalo ketvirtėje jau beveik savaitę. Tuo tarpu likusios trys poros tęsia kovą ir rezultatą kitose arenose Molėtuose. Ežirūnas Tiumenas turi 6 taškų pranašumą žaisdamas su Jonavos Petrochemos klubu, 12-6 toks rezultatas. Trakose 19-15 vietos Trakai pirmauja mače su Marijampolės Sūduva. Taigi šiandieną galėsime sužinoti visas NKL finalo ketverto poras. Šios poros nugalėtojas, kalbu apie Delikatesą ir Vilniaus MRU komandą, kitame etape susitiks su Trakų ir Marijampolės Sūduvos Mantingos poros triumfuojančia ekipa. Paulius Klemas, komandos žaidėjas, organizuoja šią savo komandos ataką. Rezultatas lygus 16-16 per tą sužaistą kiek daugiau negu vieną minutę šiame antrajame ketvirtyje. Pukinskas. Vapšas nurodinėja, kur turėtų būti siunčiamas kamuolys. Vapšas su kamuoliu, tačiau jo metimas yra netaiklus, o po to tas pats aukštaūgis ir prasižengė, bandydamas atkovoti kamuolį. Jam yra įrašoma pirmoji asmeninė pražanga. Ir tai yra pirmoji Joniškio Delikateso ekipos nuobauda šiame ketvirtyje. Taigi prisiminkime labai trumpai, kas vyko per pirmąją kelnį. Jeigu po pirmųjų keletos minučių 9 taškų pranašumo turėjo Delikateso krepšininkai, kurie šovė iš karto į priekį rezultatų 9-0, tai vilniečiai suorganizavo savo spurtą 7-0, rezultatas po jo buvo 9-7. Po to Delikatesas dar kartą šovė į priekį 5-0, 14-7 toks rezultatas. Ir niekad šiandieną nepasiduodantis Vilniaus MRU krepšininkai 9-0 dar kartą pikštelėje į viršų sugebėjo pirmą kartą įsiveržti į priekį ir kėlinį užbaigti turint 2 taškų pranašumą 16-14, o čia taiklus dar ir vienas tolimas šūvis 19-16, po jo toks yra rezultatas. Klemas, jo metimas iš vidutinio nuotolio yra taiklus 19-18. Robertas Stankevičius iš karto nurodinėja, kaip jo komanda turėtų gintis nuo šioje sostinės ekipos išpuolio. Lukša Samaška ieško sudengti su komandos draugų, nėra tokių laisvų atakos tesinių. Udras, šiandieną Udras tyli, nors jis yra vienas iš svarbiausių šios NKL ketvirtfinalio serijos herojų. Jis vidutiniškai renka po 14 taškų kiekviename mače ir žinoma, Udro žaidimo kreivė šiek tiek sustabdė tas nelemtas epizodas trečiose rungtynėse, gavo traumą ir negalėjo rungtyniauti pilna jėga Antanas Udras. Teko praleisti beveik visą trečiąjį mačą, o po to sugrįžęs į šią ketvirtfinalio seriją. Ketvirtose rungtynėse Udras sugebėjo surinkti 8 taškus. Ir žinoma, nėra kuomet taupyti savęs. Besitaupant galima prisitaupyti ir nebežaisti per likusią sezono dalį. Paprasčiausiai komanda gali toliau ir nepatekti. Petraitis. Jo metimas besibaigiant atakos išpuolį. Atakos laikui nėra taiklus. Bičkauskis. Pražanga prieš Bičkauskį prasižengė tas pats Žilinas Petraitis. Petraičiui yra įrašoma pirmoji asmeninė pražanga. Rezultatas 19-18. Vis dar vieno taško pranašumą turi svečiai iš Vilniaus MRU krepšininkai. Lukša. Ir perima kamuolį Pukinskas kartu su Petraičiu. Klemas. Na, šiandieną aikštelėje gana reto, kai matome Dominiką Domarką, žaidė jis pirmajame ketvirtyje, tačiau antrajame kelnyje jo dar ant parketo nematėme išbėgusio. Kaip ten bebūtų, Domarkas yra vienas iš svarbesnių savo komandos krepšininkų ir jis renka daugiausiai taškų ketvirtfinalio serijoje po 14,5, nors jo vidurkis reguliariajame sezone buvo beveik 8 taškai, taigi sugebėjo iššauti kuomet komandai labai reikia. Ir pirmajame mače Domarkas rinko 8 taškus, antrajame 21, trečiajame 18, o ketvirtajame 11. Taigi tapo svarbi puolimo
dalis Dominikas Domarkas. Šiandieną Mindaugas Sakalauskas kiek mažiau remiasi vienu iš pagrindinių savo komandos žaidėjų. Parketo ir Karolis Brusokas jis keičia. Vitalijų Lukšą, Semaskos matymas nėra taiklus. Klemas. Joniškio komanda seno, kai buvo lyderės vaidmenyje, galbūt šios atakos metu pavyks vėl persverti rezultatą. Petračio metimas aukšto trajektorija nėra taiklus. Čepanonis prašo pražangos, prieš jį nuobaudos nėra skiriama. Semaška vos neperima kamulio, reikia galvoti apie atakos užbaigimą. 10 sekundžių iki išpolio pabaigos. Klemo metimas iš sunkios padėties nėra taiklus. Bičkauskis, gražus jo slalomas apgautas Petraitis, tačiau surengti greitos atakos nepavyksta. Ryla pataikė jau vieną tolimą metimą, tačiau antrojo nėra ir Brusokas. Lygi žvaigo saldainį iš Valpšo perima kamulį. O Valpšas ten žiūrėjo į parketą ir nesuprato, kas gi nutiko. Brusokas skirtas kamulys, tačiau labai jau avantiūriškas Semaškos perdavimas, tikintis, jog Brusokas atskleis kokias nors supergalės ir tarp trijų varžovų sugebės sugriebti kamulį, kaip ten bebūtų. Svečiai iš Vilniaus išsaugo žaidimo įrankį ir galės pratesti šią ataką. O ant parketo minėtasis Dominikas Domarkas, sužydėjęs šioje NKL ketvirtfinalio serijoje. Žiūrėsime, ar nenuvys penktajame mače. 5 minutės ir 40 sekundžių iki ketvirčio pabaigos. Domarkas, jo metimas iš toli nėra taiklus, su kamuoliu Ūdras. Sezoną pradėjęs Lietuvos krepšinio lygos prienų Tony Bet komandai, tiesa, ten negavęs daug žaidybinio laiko ir turėjęs pakreipti savo karjeros stotelę į Joniškį, atsiprašau, į Vilnių. Bičkauskis. Iš vidinio nuotolio metimas netaiklus, Vilniaus MRU komanda lyg žvėrys kovoja dėl kamuolio, tačiau šį kartą nepavyksta jo atkovoti ir Petraitis ramina savo komandą. Ant parketo pasirodo ir Aivaras Kvedaravičius. Šiandieną jis yra surinkęs du taškus ir dar nedemonstruoja to A-klasės žaidimo, kurį nekartą demonstravo šio sezono reguliariojo sezono mačiuose ir žinoma atkrintamosiuose varžybose. Domarkas su kamuoliu, Vilniaus MRU komanda dar kartelį sugeba apsiginti, rezultatas jau kurį laiką nesikeičia. 19-18. Delikatesas laimi šį kėlinį, rezultatų 4-3. Antanas Ūdras. Jo metimas iš toli nėra taiklus, kamuolį buvo, bet kovoje Vilniaus MRU krepšininkai. Ta jie bando padaryti, o po to pražanga Ignui Rylai. Antanas Ūdras negali patikėti šiuo teisėjo sprendimu, tačiau arbitro sprendimas yra galutinis ir tas pats Ūdras yra keičiamas. O čia minutės pertraukėlė. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas sriubų. Pasaulyje. Tikra draugystė, tikras grožis, tikra meilė, Rokiškio tikras. Geros dienos. Rezultatai kitose arenose, Molėtuose. Tiumenas Ežerūnas turi jau 10 taškų persvarą mače su Jonavos Petrochema. Kitame susitikime Trakuose vietos ekipa pirmauja 5 taškais. Rungtynėse su Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda 22-17. Taigi tokie rezultatai ir kol kas tokios tendencijos per pirmasis rungtynių dalis visose trijose arenose. Čia žinoma rezultatą jūs puikiai matote. Galime apžvelgti rezultatyviausius abiejų komandų krepšininkus per tas sužaistas kiek daugiau negu 15 minučių. Taigi šeimininkų komandoje rezultatyviausias yra Žilinas Petraitis. Jo sąskaitoje 6 taškai, 5 yra surinkęs Rokas Čepanonis. Jis dar atkovojo ir 5 atšokusius kamuolius. Po 2 taškus pelnė Kvedaravičius Klemas ir 3 pridėjo Mantas Pukinskas. Tokie krepšininkai pelnė taškus šeimininkų gretose. Petraitis arčiau krepšio, jo metimas yra taiklus. 8 Petraičio taškas varžovų gretose. Ignas Ryla surinko 6 taškus. 4 pridėjo Karolis Brusokas, 3 Dominikas Domarkas, po 2
Tadas Padegimas, Vitalijus Lukša ir Paulius Semaška. Petraitis išveda savo komandą po ilgos pertraukos į priekį. 20-19, o čia pražanga puolime prieš Aivarą Kvedaravičių negali patikėti Remigijus Sugintas. Manau, bando apeliuoti į rungtynių arbitrą, jog buvo nemažai ir vaidybinių veiksmų Aivaro Kvedaravičiaus. Barikadų pusėje yra kaip yra, Lukša, atsiprašau, Sugintas užsidirba pirmąją asmeninę pražangą. Keturios minutės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Aivaras Kvedaravičius pradeda šią neramiai prasidėjusią ataką, bandė nuo pat pirmųjų aikštės metrų spausti savo varžovus Vilniaus MRU krepšininkai. Petraitis, Čepanonis. Jo metimas puskabliu yra netaiklus, taigi nepavyksta. Dar vienoje atakoje padidinti savo pranašumą, Bičkauskis turi galimybę su komandos draugais sugrįžti ir pirmaujančios komandos vaidmenį. Brusokas. Neįtin taikliai atakuojantis nuo baudos metimo linijos, dabar pabandė iš panašaus atstumo pataikyti metimą į žaidimo. Jis nėra taiklus, Petraitis. Organizuoja savo komandos spurtą kartu su Roku Čepanoniu ir Čepanonio metimas yra taiklus. Čepanonis renka 7. tašką. Jis kartu su Petraičiu yra tas tandemas, kuris bando palaužti visą Vilniaus MRU komandos gynybą. Kol kas duetui sekasi ir iki antrojo kėlinio pabaigos. Dar 3 minutės. Domarkas arčiau krepšio. Avantiūriškas perdamas. Bičkauskio reidas ir gražus slalomas arčiau krepšio. 2.22.21. Nieko atrodo nebijo Vilniaus MRU krepšininkai ir jie rungtyniauja. Taip kaip ir turi rungtyniauti komanda, kuri nori patekti į NKL finalo ketvartą. Petraitis. Dar vienas jo metimas, šį kartą galbūt kiek persistengė šios atakos metu, metimas labai netaiklus, o Domarkas lyg ant lėkštutės bandė patuoti kamuolį Sugintui. Galbūt Sugintas ir neturėjo 100% atakos galimybės, tačiau kaip ten bebūtų, būtent šis žaidėjas gauna bloką ir greitą ataką bandė pereiti. Joniškio krepšininkai turi sustabdyti savo arklius, atrodo traumą šiokią tokią patyrė Dominikas Domarkas. Jeigu Mindaugas Sakalauskas netektų šio žaidėjo, jam būtų gana sunku. Šios dienos mačia ir gana žodis nepilnai atspindintis visą situaciją, kuri būtų, jeigu Domarkas negalėtų rungtyniauti. Marijampolės Sūduvos Mandingos krepšininkai lygina rezultatą Trakuose 22-22. Tuo tarpu Molėtuose vietos Tiumenas Ežerūnas bando per pirmąją rungtynių dalį palaužti Jonavos komandos pasipriešinimą. Ten rezultatas 28, o čia Ežerskis pelno 2 taškus. 24-21, senokai nematėme šio vyruko renkant taškų. Tadas Padegimas. Maksimaliai nenubaudžia savo tiesioginių oponentų, tačiau galės stoti prie baudos metimo linijos ir pelnyti tuos pačius 2 taškus. Antrąjį kartą prasižengė Rokas Čepanonis ir iš karto matydamas šį mini pavojaus signalą, Robertas Stankevičius keičia vienu pagrindiniu savo krepšininku, sudindamas jį ant atsarginių žaidėjų saulelio vietoj Čepanonio ant parketo Edvinas Vaupšas. O Padegimas po ilgos pertraukėlės gali pakurstyti aistras čia Joniškyje ir pradeda savo baudos metimo seriją. Pirmasis metimas nėra taiklus. Padegimas atskrėjo 2 taškai, 3 atkovoti kamuoliai bei 2 rezultatyvus perdavimai. Pakartok. Tokį šūkį skanduoja Joniškiečiai ir antrasis Padegimo metimas skrėja pro šalį. 24-21 ir nesugeba Vilniaus MRU komandos krepšininkas sumažinti savo ekipos deficitą iki minimumo. Kvedaravičius. Perima kamuolį vilniečiai. Ignas Ryla. Padegimas 2 taškai ir jeigu prieš tai nepataikė 2 baudos metimų, tai dabar viskas yra taisoma. O vilniečiai naudoja aktyvų presingą nuo pat pirmųjų aikštės metrų ir dar kartelį sėkmingai Ignas Ryla. Arčiau krepšio, jo metimas nėra taiklus, Tadas Padegimas pasaugojo savo komandos draugo išpuolį ir pats surenka dar 2 taškus. Mindaugas Sokolauskas dar kartelį Vilnius MRU ir Tadas Padegimas galėjo pelnyti 6 tašką iš eilės, tačiau Žilinas Petraitis neleidžia tam atsitikti ir Joniškio komanda dar kartelį klysta. Mindaugas Sakalauskas.
organizuoja aktyvę savo komandos gynybą, kuri duoda labai saldžių vaisių. Sėkmingas jo ekipo žaidimas tris kartus lėmė perimtus kamuolius per pastarąsias trejas atakas, tačiau trečiojoje jau Žilinas Petraitis pademonstruoja savo šuolio sugebėjimus ir atlieka įspūdingą bloką. Graži atakų serija ir gražus epizodas tiek iš vienos, tiek iš kitos komandos žaidėjų pusės. Padegimas arčiau krepšio, jo metimas nėra taiklus. Bičkauskis, ne pats aukščiausias komandos krepšininkas, nusiima kamuolį po varžovo krepšių, perdamas Rylai ir prasidedant paskutiniai antrojo kėlinio minutei suklysta Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto krepšininkai. Nesuspėja per 24 sekundes užpulti varžovo krepšio, o tokių klaidų Mindaugas Sakalauskas matyti nori kuo mažiau. Kuri komanda atliks tokių mažių klaidelių, kuri komanda mažiau dovanos kamuolį varžovams, ta ir pateks į NKL finalo ketverto. Ne vienas strategas minėjo, jog per penktąsias rungtynes daug ką lemia, kaip su savo nervais susitvarko viena ar kita komanda. Paprasčiausiai strategiškai nelabai ir nustebinsi. Visgi ekipo žaidžia jau penktąjį kartą šioje ketvirtfinalio serijoje ir septintąjį kartą šiame NKL sezone. Prisiminkime, jog vyko ir du mačai reguliariajame sezone ir abi pergalės iškovojo Joniškio ekipa. Ir po tų keturių laimėjimų prieš Vilniaus MRU komanda du kartus iš eilės magus parodė ir vilniečiai, kurie išlygino šios ketvirtfinalio serijos rezultatą į 2-2 ir dabar kovoja ir nėra praradę vilčių patekti į NKL finalo ketvirtą. Rezultatas lygus, o po šio antrojo Ernesto Ažerskio baudos metimo jau ir vieno taško pranašumo turi šeimininkai Delikatesų krepšininkai. Labai nerezultatyvus pirmasis bei antrasis rungtynių kėliniai. Tik 51 tašką kartu pelnė abi komandos, tai daug ką pasako apie rungtynių įtampą bei emocijas. Padegimas, jo metimas iš toli nėra taiklus. Padegimas tampa savo komandos lyderiu. Jo sąskaitoje jau 6 taškai, tiek pat turi ir Ignas Ryla. Karolis Brusokas surinkęs 4, priešingoje pusėje 8 taškus yra pelnęs Žilinas Petraitis, 7 įmetė Rokas Čepanonis, tokie abiejų komandų lyderiai. Trakose situacija nesikeičia, 26-26, o Molėtose jau 11 taškų pranašumą turi Tiumenas Ežerūnas. Dar viena baudos metimų serija, šį kartą Žilinas Petraitis stoja mesti baudos metimų, pirmąjį pataiko, 27-25. Toks rezultatas, 28-25 ir Petraitis, savo komandos lyderis, renka dar du svarbius taškus, 10 jau jo sąskaitoje, o po to nesportinė pražanga. Tadas padegimas buvo be praradas kamuolį ir pasinaudodamas paskutinės nevilties pražanga bandė sustabdyti Aivarą Kvedaravičių, kuris besibaigiant antrojo kėlinio laikui turi puikią progą išvesti savo komandą ne tik 5 taškais į priekį, tačiau jau ir diriguodamas savo ekipai paskutinės atakos metu gali sukrauti ir didesnį pranašumą. Na, žiūrėsime, ar ši pražanga taps maksimalia nuobauda visai Vilniaus MRU komandai. Pirmasis metimas yra taiklus, 29-25. Aivaras Kvedravičius po ilgos pertraukos renka taškus. Jo sąskaitoje 3 taškai. Antrasis metimas nėra taiklus, taigi maksimaliai nubausti varžovų komandos bent jau metant baudų metimo seriją nepavyko. 29-25, 4 taškų pranašumą besibaigiant antrojo kėlinio laikui turi šeimininkai Delikateso krepšininkai. Jie laimi šį ketvirtį 6 taškų skirtumų. Vilnius per antrąją 10 minučių seriją surinko tik 9 taškus, varžovai atsakė 15. Ežerskis laiko kamuolį iki pat kėlinio pabaigos, jo metimas nėra taiklus. Ir padegimas su kamuoliu, Kvedaravičius dar spėjo atkovoti žaidimo įrankį, jo šūvis baigėsi nesėkme. Taigi po pirmosios rungtynių dalies rezultatų 29-25 pirmauja Joniškio Delikatesas. Mes susitiksime po didžiosios pertraukos, likite kartu su sportotv.lt. Top Sport lažybos. m.topsport.lt.
Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas sriubų. Pasaulyje. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Tikra draugystė, tikras grožis, tikra meilė, Rokiškio tikras. Geros dienos. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti.
Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas sriubų. Pasaulyje. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame į Joniškį, kur netrukus prasidės penktosios NKL ketvirtfinalio rungtynės ir antroji jų dalis, taigi po pirmųjų 20 minučių rezultatas 29-25. Keturių taškų pranašumą turi šeimininkai, kurie net ir prasčiau kovodami dėl atšokusių kamuolių sugebėjo susikrauti tą keturių taškų pranašumą. Visi reikalai susitvarkė vietiniai komandai po antrojo kėlinio, kurį Roberto Stankevičiaus auklėtiniai laimėjo rezultatų 15-9 ir po to nesėkmingo pirmojo ketvirčio, ypatingai pirmojo kėlinio pabaigos, kuomet Delikatesas pralaimėjo atkarpą 0-9 ir kuomet vilniečiai pirmą kartą išsiveržė į priekį 16-14. Nuo pat tos akimirkos ir nuo pat antrojo ketvirčio pradžios Joniškio komanda bandė
kabintis dar kartelį varžovams į atlapus ir galop ketvirčio pabaigoje tą pavyko padaryti ir susikrauti, kad ir nežymų, tačiau 4 taškų pranašumą. Na, jis galėjo būti ir didesnis, tačiau kėlinio pabaigoje, kalbu apie antrąjį ketvirtį, Aivaras Kvadravičius bei visa jo komanda nesugebėjo maksimaliai išnaudoti nesportinės pražangos prieš minėtąjį Kvadravičių ir tik vienu tašku nubaudė varžovus Joniškio Delikatesas. Kaip ten bebūtų, dabar prasideda antroji mačo dalis ir po jo sužinosime, kasgi pateks į MKL finalo ketvirtą, kuris balandžio 12 dieną startuos Palangoje, naujojoje Palangos arenoje. Bičkauskis vos neperėmė kamulio, gauna į veidą. Rungtynės reikia tęsti ir šiam, ir visiems kitiems krepšininkams. Iš toli atakuoja Aivaras Kvadravičius ir jis renka savo 6 tašką. Kol kas blausiai rungtyniavo per pirmosios 2 kėlinius ir nebuvo ryški komandos puolimo dalis Kvadravičius, tačiau turėjo gerą pamainą. Šis antrosios linijos žaidėjas Žilinas Petraitis buvo viena iš tų pamainų. Petraitis arčiau krepšio perdamas Ožerskiui, tačiau perdama nuspėja Bičkiauskis ir dabar jau greita Vilniečių atako. Čia gruboka pražanga, tačiau visgi tai buvo žaidybinis epizodas ir Bičkiauskis kyla nuo parketo, kad ir kaip skaudžiai jis būtų nukritęs. Taigi Petraitis surinko 10 taškų po pirmųjų 2 kelnių, 7 pridėjo Rokas Čepanonis. Dabar jau šis turi Aivaras Kvedaravičius, 4 įmetė Ernestas Ežerskis varžovų gretose. Rezultatyviausiai rungtyniavo Tadas Padegimas ir Ignas Ryla įmetė po 6 taškus. Tačiau naudingiausiai prie savo komando žaidimo prisidėjo Karolis Brusokas. Jo sąskaitoje 4 taškai bei 7 atkovoti kamuoliai. Rezultatai kitose arenose po 2 kelnių Molėtuose. Vietos Tiumenas Ežerūnas turi 7 taškų persvarą mače su Jonavos Petrochima. Kitame susitikime Trakose vietos komanda pirmauja 6 taškais. Susitikime su Marijampolės Sūduva Mantinga. Taigi visos ketvirtfinalio poros ir toliau tęsia kovą dėl tų likusių 3 bilietų į MKL finalo ketvirtą. Priminsiu, jog vienintelė komanda, kuri kol kas turi tą šiltą vietelę Palangoje, yra Mažeikių komanda, sugebėjusi po 3 rungtynių ketvirtfinalio serijoje įveikti Šilutės komandą. Na, džiugu, jog neutralūs krepšinio gerbėjai gali išvysti įtemptas kovas antrajame pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio čempionate. Ir čia emocijos ir toliau kunkuliuoja 32-25. Po to vienintelio kol kas tiklaus metimo iš žaidimo, kurį atliko joniškiečiai. 7 taškų persvarą turi šeimininkai, Delikateso krepšininkai. 32-25, Pukinskas su kamuoliu. Petraitis žaidžia prieš Bičkauskį, Petraičio metimas yra netaiklus. Čepanonis kiek per vėlai pašoka ir neatsikovoja kamuolį. Domarkas vadovauja savo komandos atakai. Šiandieną Domarkas atskrėjo tik 3 taškai, nors jis yra vienas iš naudingiausių savo komandoje. Šioje ketvirtfinalio serijoje vidutiniškai pelno beveik po 15 taškų. Čia apmaudi klaidelę žingsniai ir Joniškio Delikateso komanda gali susigražinti didžiausią turėtą pranašumą šios dienos mače su tą sąlyga, jeigu sėkmingai pataikys metimą į žaidimą. Jeigu tai bus 2 taškis, tai didžiausia persvara ir bus 9 taškai. Na, jeigu tolimesnis šūvis, Delikatesas pirmą kartą šios dienos mače pirmaus 2 ženklę taškų persvarą. Ežerskis susimaišo pat savo judesiuose, tačiau nebevaržo pagalbos. Prasižengė 6 numeris Dovis Bičkauskis, jam yra įrašoma antroji asmeninė pražanga ir antroji komandinė Vilniaus MRU komandai. Kvedaravičius 6 taškai jo sąskaitoje, tačiau ne pats sėkmingiausias pasirodymas, nėra atlikęs ne vieno rezultatyvaus perdavimo vienas iš savo komandos žaidėjų. O čia Žilinas Petraitis, 12-asis jo taškas, 34-25. Joniškio Delikateso komanda, kaip ir per pirmą rungtynių kėlinį, taip ir per pirmasis antrosios mačo dalies akimirkas, bando palaužti varžovų pasipriešinimą. Tam pretenzijų turi Dominikas Domarkas, pataikantis iš toli, 34-28 po Vilniaus MRU komandos lyderio tritaškio. 6-asis Domarko taškas, jis susilygina su Ignu Ryla ir su Tadu Padegimu. Visi šie krepšininkai yra surinkę po 6 taškus. Ežerskis išsilaiko ore lyg raketa ir 2 jo taškai, sužaidus 2 minutės ir 30 sekundžių. Trečiajame ketvirtyje po to pražanga Petraičiui. Nenori kelią ranką į viršų Petraitis, tai yra antroji asmeninė jo nuobauda. Pavojus varputies Petraičio pavardė dar nėra. Daugiausiai pražangų
Joniškio komandoje ir turi Petraitis, Kvedravičius, Žerskis ir Čepanonis su Valkšu. Po dvi pražangas Vilniaus komandoje tris turi Ignas Ryla. Tačiau, žinoma, didesnės rotacijos galimybės gali turėti Mindaugas Sakalauskas, kurio komandoje daug lygiaverčių krepšininkų. Reikia pripažinti, jog Joniškio komanda į priekį tempia tas startinis penketukas ir prie jo prisijungiantis Paulius Klemas. Šeši žaidėjai yra pagrindiniai, visi kiti palengvina rotacijos galimybės lyderiams. Tačiau šiandieną Robertas Stankevičius iš 11 krepšininkų remiasi 8. Tadas padegimas 2 jo taškai, 8. Padegimo taškas, jis tampa rezultatyviausiu savo komandoje 36-30 ir Vilniaus MRU krepšininkai po to šalto dušo trečiajame kelnyje bando sugrįžti į žaidimą. Žerskis. Ne vieną sezoną LKL duonos ragavęs krepšininkas ir šį sezoną rungtyniavo stipriausiame Lietuvos krepšinio lygos čempionate. Tiesa, žaidė Panevėžio Lietkabelio komandoje laikinai, o po to Utenos Juventus komandos vadovams neįtiko. Žerskis. Padegimas. Arčiau krepšio perdamas Brusokui. Brusokas be jokių ceremonijų kala kamuolį iš viršaus ir rezultatas 36-32. Tai jau yra trečiasis Karolio Brusoko dėjimas. Įspūdingai rungtyniauja savo komandos kapitonas. Jeigu nesugeba įmesti iš tolimesnių distancijų, tai visa pikti dėl netaiklių metimų ar nesėkmingų kitų epizodų išlieja dėdamas kamuolį iš viršaus. Petraitis, jo šūvis iš toli nėra taiklus. Čepanonio metimas taip pat nepasiekė tikslo. Ūdras atkovoja kamuolį. Domarkas. Rezga savo komandos ataką, arčiau krepšio perdamas Rylai. Jis jau du tolimus metimus pataikė, šį kartą artimesnės distancijos nesirenka. O Domarkas suklysta taip, kaip klysti neturėtų, užmina ant šoninės linijos. Apmaudi klaidelė ir vietoj Karolio Brusoko ant parketo pasirodo 21 numeris Vitalijus Lukša. Lukša yra įmetęs 2 taškus. Visgi sėkmingų žaidimų prisidėjo šios dienos rinkinėse, nors Lukšos vidurkis šį sezoną yra 4,4 taško, ne pats svarbiausias Mindaugo Sokolausko komandos krepšininkas, tačiau jis būtent palengvina tą minėtąją rotacijos galimybę. Čepanonis, 2 jo taškai. Čepanonis po ilgos pertraukos prisimino, kaip reikia rinkti taškus jo sąskaitoje. 9. Taškas, Lukša laisvas iš toli atakuoja, nepataiko, pas atkovoja kamuolį ir pats pelno 2 taškus. Na, taip, neatsitverti krepšininko yra labai pavojinga bei žalinga. Lukša gali kas kartą nepataikinamas, tiesiog kaip turistas eiti arčiau krepšio ir nusiimti kamuolį po varžovų krepšiu. Ryla arčiau krepšio žaidžia prie žemesnį Kvedaravičių, tačiau net ir žemesnis Kvedaravičius yra pakankama gynybinė siena. Po to sumaištis po Joniškio komandos krepšiu. Ir koja liečiamas kamuolys. Čepanonis ir buvo šio epizodo autorius, o Robertas Stankevičius, strategas, kuris pasižymi santūrumu prieš rungtynes, pasikeičia vykstant rungtynių eigai ir lyg koks superherojus naktį, taip ir Stankevičius išauna tuomet emociškai, kuomet komanda rungtyniauja. Keitimas. Ant parketo pasirodys Dovis Bičkauskis. Jis keičia tada padegimą. Ir dabar jau taktiniai Mindaugo Sokolausko sumanimai. Žemesnis žaidėjas įeina į aikštelę. Jis keičia aukštesnį padegimą. Domarkas bei Bičkauskis yra aikštelėje. Galbūt nori aktyvesnį žaidimą organizuoti Mindaugo Sokolauskas ir taip nuvarginti varžovus, kurie turi mažesnės rotacijos galimybės. Domarkas perdamas skirtas Rylai, tačiau kamuolį visgi išsaugo svečiai iki jų išpolio pabaigos. Dar 7 sekundės. Svečiai iš Vilniaus turi 4 taškų deficitą. Rungtynėms dar kartelį priminsiu, jog teisėjauja Antanas Ramanauskas, Karolis Barčius ir Žydrūnas Paliušius, rungtynių komisaras Algirdas Bataitis. Vilniečių metimas iš toli, Domarkas atliko šį tolimą šūvį, tačiau labai nesėkmingas metimas ir nepavyksta dar 3 taškais nukirsti sostinės klubo deficitą. Čepanonis. Kamuolys juda palei 3-taško liniją. Pukinskas, jo metimas iš toli. Ir jis yra taiklus. Pukinskas pelno savo 6 tašką, pataiko 2 tolimą metimą iš 4. Ir jis bei Čepanonis yra 2 krepšininkai sugebantys iš toliau pataikyti
šeimininkų komandoje. Ryla praranda kamuolį, ginčijasi su rungtynių arbitru, tačiau ginčiai gali lemti ir techninę pražangą. Tačiau Ryla gana santūriai ir mandagiai apeliuoja į rungtynių arbitrą ir nesulaukia rimtesnių nuobaudų. Tačiau šis nesėkmingas Rylos epizodas sukuria progą bei erdvė Joniškio komandai padidinti pranašumą iki to paties rekordinio 9 taškų. Jis buvo pirmajame ketvirtyje, kuomet Delikateso ekipa šovė į priekį rezultatų 9-0, tačiau kas kartą Vilniaus MRU krepšininkai rado priešnodžių prieš varžovų žaidimą, o čia Žilvinas Petraitis 3 taškai iš šio krepšininko varpinės, 44-34, toks rezultatas ir Vilniaus MRU komanda yra kol kas didžiausioje duobėje. Petraitis perima šį kamuolį ir Kvedaravičius skuba į savo komandos ataką. Pukinska, atsiprašau, Sajavičius. Neforsuoja įvykių Aivaras Kvedaravičius ir žaidžia labai protingai bei teisingai šios atakos stadijos metu. Pukinskas, dar vienas jo tolimas šūvis, šį kartą netaikliai, o galėjo iš proto išvesti visą Joniškio komandos palaikymo grupuotę. Šis tolimas metimas taip kol kas neįvyksta. 44-34 ir kiek daugiau negu 3 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Pražanga prieš Sajavičių. Sezonas Sajavičius pradėjo Šiaulių klube LKL čempionate, tiesa, žinoma, Šiaulių komandoje konkurencija yra didžiulė ir negavo daug žaidybinio laiko. Dabar savo talentų prisideda prie Joniškio komandos pasiekimų. O čia minutės per traukėlę, juos prašo Mindaugas Akalauskas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas ribų. Pasaulyje. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. O čia Joniškio komandos šokėjų grupė ir ji gali įdėti kamuolį iš viršaus, tiesa, tai ne kamuolys, o šokėja. 44-34 toks rezultatas ir iki trečiojo kėlinio pabaigos. Dar 3 minutės ir 1 sekundė, taigi viską, ką susigadino per šį ketvirtį. Svečiai iš Vilniaus, jie dar turi laiko pataisyti, ne tik šiame, bet ir ketvirtajame rungtynių kelinėje, kaip ten bebūtų. Arčiau pergalės šiame ir lemiamame ketvirtfinalio mače yra šeimininkai Delikateso krepšininkai. Pražanga. Sojavičius užsidirba nuobaudą, tai yra ketvirtoji Delikateso komandinė pražanga, taigi baudų metimai dar nebus metami. O Sojavičius baudžiamas antraje asmeninė pražanga. Rezultatai kitose arenose. Kol kas jų negaliu pateikti, atrodo, jog NKL puslapis šiek tiek nenori dirbti. Tačiau artimiausiu metu, žinoma, pateiksiu rezultatus. Tai viskas tvarkoje. Trakose rezultatas 44-33, arčiau finalinio ketvirto yra šeimininkai Trakų komanda. Lukša pataiko 2 taškus šioje arenoje. Trakai rungtyniauja su Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda. O rezultatas Molėtuose 28-21. Po 2 taškų toks rezultatas buvo tarp Tiumeno Ežerūno bei Jonavos Petrohemos komandos. Taigi kol kas Delikatesas, Trakai ir Molėtų Tiumenas Ežerūnas būtų tos komandos, kurios patektų į NKL finalo ketvirtą, jeigu dabar visi 3 susitikimai užsibaigtų. Tačiau laiko yra visoms 3 komandoms, kurios atsilieka. Ir tos atsiliekančios komandos jau 2 kartus įrodė, jo gali įveikti savo tiesioginius oponentus šioje serijoje. Domarkas, 5 sekundės iki išpolio pabaigos, perdamas Lukšai, Lukšos metimas. Dar 2 jo taškai, ketvirtasis iš eilės Lukšos taškas. Pelno taškus tuomet, kuomet komandai labai reikia. Mindaugas Sakalauskas kol kas neorganizuoja to aktyvaus presingo, kurį matėme per antrąjį rungtynių kėlinį. Aktyvi gynyba lėmė, jog 3 kartus kamuolį buvo perėmę sostinės krepšininkai ir iš tų 3 perimtų kamuolių 2 kartus atakos
pasibaigė taikliais Tado padegimo metimais iš artimesnių distancijų. Edvinas Lapšas pasirodys aikštelėje, jis keičia Roką Čepanonį. Duoda pavisėti savo komandos aukšto ūgį Robertas Stankevičius. Žinoma, jo paslaugų dar tikrai šiandieną prireiks. Ernestas Ežerskis taip pat kyla į kovą, jis keičia Mantą Pukinską. Pukinskas pataikė tą svarbų tolimo metimą, kuris Joniškio komanda išvedė 10 taškų į priekį. Tadas padegimas taip pat aikštelėje varžovų gretuose. Viena minutė ir beveik 15 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. 8 taškų pranašumas šeimininkų komandos pusėje. Petraitis! Na, matyt, prisižiūrėjo NBA lygos vaizdų ir dabar galingai krauna kamuolį iš viršaus per keletą varžovų rankų. Įspūdingas šeimininkų komandos epizodas. Drįščiau teikti, jog tai yra įspūdingiausia ataka, kurią surengė delikateso krepšininkai. Sugintas, jo metimas nėra taiklus ir dabar ne tik 10 taškų pranašumą, tačiau ir emocinį pranašumą turi Joniškio krepšininkai, kurie skuba į dar vieną ataką. Petraitis perdamas Ežerskiui, Ežerskis neforsuoja įvykių ir degina trečiojo kėlinio pabaigos laiką. Iki ketvirčio finišo dar 30 sekundžių. Ežerskis žaidė prieš Domarką, perdavimas Vaupšui ir Vaupšas negalėtų nepasinaudoti tokia atakos finišo galimybė ir pelno labai lengvus taškus. Viską nudirbo Ežerskis ir skulptoriui Vaupšui reikėjo nuglūdinti šį metimą. 50-38-10 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Ryla arčiau krepšio, perdamas Domarkui. Jo metimas nėra taiklus, Kvedaravičius sugeba atkovoti kamuolį ir ar užbaigs šį kėlinį taiklių metimų. Kvedaravičius iš toli ir tai yra rimta paraiška į NKL finalo ketvertą. 38, ką čia išdarinėjo Joniškio delikateso krepšininkai, tačiau vilniečiams dar lieka vienos kelnys ir 10 minučių vilties. Top sport lažybos m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas sriubų. Pasaulyje. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Grįžtame į rungtynes, čia prasideda ketvirtasis NKL ketvirtfinalio penktųjų serijos rungtynių tarp Joniškio delikateso ir Vilniaus MRU komandos kelnys ir jį taikliu tolimu metimu pradeda Remigijus Sugintas. 53-41, prisiminkime trečio kelnio pabaigą, sugebėjo gražių atakų seriją užbaigti ketvirtį Joniškio delikatesas. Ypatingai varžovus turėjo smugdyti tas Aivaro Kvedaravičiaus tolimo šūvis. Skambant trečiojo kėlinio pabaigos sirenai, kaip ten bebūtų, reikia užmiršti visus skaudulius, kurie buvo patirti per trečiąjį rungtynių ketvirtį. Jį sostinės ekipa pralošė rezultatu 24-13. Ir dabar ketvirtasis kėlinys yra paskutinė viltis kabintis į šią ketvirtfinalio seriją ir bandyti iškovoti išsvajotą į biletą į NKL finalo ketvirto varžybas Palangoje. Na, prieš šią seriją daugelis krepšinio ekspertų ir didžiųjų mūsų šalies krepšinio portalų lyderio statusą suteikė Joniškio delikateso komandai. Daug kas tikėjo, jog ši serija pasibaigs rezultatu 3-1.
Anaip tol taip neįvyko ir dabar 2-2 toks rezultatas ir dar visko gali būti ir šios dienos rungtynėse, kuriuose ekipas skiria 10 taškų 53-43. Vapšui skirtas kamuolys, Ežerskis dar kartą žaidžia labai protingai, puikiai sukuria progą savo komandos kolegoms. Nekartą matėme jo tandemą su tuo pačiu Vapšu. O dabar keitimas. Rylas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoj jo aikštelėje Dominykas Domarkas. Rezultatyviausi abiejų ekipų krepšininkai. Žilinas Petraitis siautėjo trečiajame kelnyje, jis surinko per trečiąjį kelnį 7 taškus, iš viso turi 17. Čepanonis bei Kvedaravičius pelnė po 9, čia 2 taškai su pražanga. Edvinas Vapšas renka savo 4 tašką, galės pridėti ir 5. Ir toliau labai sėkmingai rungtyniauja Joniškio ekipa, artėjanti prie NKL finalo 4. 6 taškus šeimininkų komandoje pelnė Ernestas Ežerskis, 8 Mantas Pukinskas. Vilniaus komandoje 8 surinko Tadas Padegimas, Vitalijus Lukša. Po 6 pelnė Karolis Brusokas, Ignas Ryla bei Dominykas Domarkas. Vilniečių atsakymas, Lukša, sugintui. Sugintas atakuoja iš toli, dabar žinoma reikia jau ir sėkmingų atakų tolimų metimų. Tačiau atrodo, jog Vilniečiai stengiasi anksčiau laiko sumažinti pranašumą, kurį turi Joniškio komanda. Prasižengė Vitalijus Lukša, jam yra įrašoma 2. Asmeninė pražanga, po 4 pražangas Vilniaus MRU komandoje turi Dovis Bičkauskis bei Ignas Ryla. 3 pražangas šeimininkų ekipoje yra susirinkęs Ernestas Ežerskis, tai yra daugiausiai pražangų Delikateso komandoje turintis krepšininkas. Ežerskis, Sojavičius ir perima kamuolį Paulius Semaška, prieš jį Klemas bei Vaupšas. Kiek pabūksta atrodo varžovo Semaška, tačiau tai buvo gana ir klaidinantis judesys. 2 taškai krepšyje, 55-45, atstatomas 10 taškų deficitas. Nuo jo galima vėl bandyti kabintis į šios dienos mačą. Matėme, Vilniečiai sugebėjo lažybininkų terminais tariant atlošti 9 taškus per pirmąjį kėlinį. O čia Pukinskas dar kartelį iš toli, jo metimas nėra taiklus, kamuolį atkovoja Paulius Klemas. Vienas žemiausių krepšininkų savo komandoje. 7 minutės ir 30 sekundžių, tiek vilties. Švieslentėje dar dega Vilniaus MRU komandoje, o atrodo Edvinas Vaupšas pajunta antrąjį kvepamą ir dabar netgi nesant aikštelėje Rokui Čepanoniui. Roberto Stankevičiaus kareuna atrandam dar vieną naują lyderį. Domarkas Semaškai. Semaška arčiau krepšio perdamas Domarkui, šis iš toliau. Metimas netaiklus, reikia taškų, Tadas Padegimas atkovoja kamuolį. Prieš Padegimą Pukinskas. Lukša Domarkui. 15 sekundžių iki atakos pabaigos. Domarkas atakuoja iš vidutinio nuotolio ir pataiko. 57-47 ragina savo komandos krepšininkus ir visas Vilniaus MRU atsarginių žaidėjų suolelis. Vilniečiai užsidirba 4 komandinę pražangą. Na štai ir ta aktyvi gynyba bei noras kuo greičiau sumažinti turimą varžovų persvarą. 3 kartą prasižengė Tadas Padegimas, ant suoliuko sėdasi Vitalijus Lukša bei Remigijus Sugintas, ant parketo pasirodo Antanas Udras bei Karolis Brusokas. Ežerskis vadovauja savo komandos atakai, Pukinskas su kamuoliu, Ežerskis arčiau krepšio, Ežerskis ir 2 taškai su pražanga. Puikų startinį greit turintis krepšininkas, ypatingai gerai žaidžiantis vienas prieš vieną, išnaudoja savo privalumus. Ir dabar 2 taškai su pražanga, atstatomas 12 taškų pranašumas ir dar galima jį kilstelėti iki 13 taškų su ta sąlyga, jeigu pataikys Ernestas Ežerskis. Šiandieną šis krepšininkas yra surinkęs 8 taškus, gali pridėti 9. Ir tą ir daro. Ne viename Lietuvos krepšinio lygos klube rungtyniavęs krepšininkas, 60-47 Padegimas. Laisvas iš pokrepšio, dabar jau šlubuoja Delikateso komandos gynyba. Robertas Stankevičius nerimastingai kulniuoja palei šoninę aikštelės liniją. Galima tik įsivaizduoti, kokios emocijos verda tiek šio, tiek Vilniaus MRU komandos stratego Mindaugo Sakalausko mintyse. Pražanga ir Antanas Udras be ceremonijų nuteškė ant parketo
Mantą Pukinską. Pukinskas būtent antrose serijos rungtynėse Vilniuje buvo patyręs traumelę ir negalėjo rungtyniauti trečiajame susitikime, kuris jau įvyko Joniškyje. Ir būtent minėjau per pirmąją transliacijos dalį, jog treneris Robertas Stankevičius daug kalbėjo apie šią netektį, pabrėždamas, jog Pukinsko netektis tuomet buvo labai ryškus faktorius, kuris lėmė, jog trečiose rungtynėse sugebėjo iškovoti pergalę Vilnius MRU ir sugrįžti į šią seriją iš rezultato esant 2-0 į 2-2. Būtent toks dabar yra serijos rezultatas ir būtent penktose rungtynėse sprendžiasi, kas pateks į NKL finalo ketvirtą. Pukinskas. Taiklus jo baudos metimas, o atrodo, jog reikalai Molėtuose krypsta į labai nesėkmingą scenarijų Jonavos Petrochemos komandai. Trečiajame kelnyje Molėtiškiai turi net 17 taškų pranašumą, 44-27, ir panašu, jog būtent Romualdo Petronio auklėtiniai sparčiai artėja prie bileto į NKL finalo ketvirtą. Panaši situacija susidarė ir Trakuose. 14 taškų pranašumą turi Trakai, 57-43. Ten taip pat šeimininkų komanda sparčiai artėja prie NKL finalo ketvirto. Čia šeimininkai taip pat diktuoja savo madas, 62-49, ir lieka 5 minutės bei 40 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Vadinkime taip, Pukinskas, dar vienas jo šūvis šį kartą netaikliai, Antanas Udras tinklinio veiksmais, tačiau šie veiksmai netneša sėkmės šios atakos metu ir net kovojo kamulio. Būtent Udras, o po to išsaugo žaidimo įrankį Joniškio delikatesas, nors Paulius Semaška rodo, jog reikėtų kamuolį atiduoti jo komandai. Mindaugas Sakalauskas emocingai reaguoja į rungtynių arbitro veiksmus, galima taip užsidirbti ir techninę pražangą. Na, yra Lietuvos krepšinio pasaulyje tokių arbitrų, kurie už jau tokius Mindaugo Sakalausko veiksmus būtų skyrę techninę pražangą, tačiau šį kartą rungtynių arbitrai reaguoja ramiai ir santūriai žiūri į strategų pusę. Rungtynėms teisėjauja Antanas Romanauskas, Karolis Barčas ir Žydrūnas Paliušis. Rungtynių komisaras Algirdas Bataitis pražanga puolime, kurią užsidirba Joniškio delikatesas. Po to dar viena pražanga, 4 jau turi Ernestas Ežerskis ir čia pat penktoji. Penktoje pražanga baudžiamas Ežerskis, vietojo aikštelėje Aivaras Kvedravičius nekarta ir nedu patakęs labai svarbus metimus Joniškio delikatesų komandoje. Žinoma, prisijungus Ežerskiui sutrumpėjo Kvedravičius laikas. Du antrosios linijos krepšininkai turi dalintis minutės ant parketo. Semaška iki galo pats veržiasi, taškų pelnyti nepavyksta, o po to kamuolį kovoja Udras. Du taškai su pražanga. Pukinskas guli ant parketo ir Pukinskui yra įrašoma trečioji asmeninė pražanga, 62-51. Čia skelbiama minutės pertraukėlė. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Mantingo šviežia sriuba. Perversmas sriubų. Pasaulyje. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Bando savo komandą nuteikti Mindaugas Sakalauskas. Jo ekipa turi 11 taškų deficitą, dar viskas nėra prarasta, tačiau iki ketvirtojo kėlinio pabaigos 5 minutės ir 8 sekundės visgi Vilniaus MRU komanda rungtyniauja su šios dienos susitikimo šeimininkais, kurie nesileidžia į deficito, kurį turi Vilniaus MRU švaistimą. O Antanas Udras, pataikęs 2 taškus su pražanga, dabar gali realizuoti šį baudos metimą ir sugražinti savo komandai 10 taškų deficitą. Kvedaravičius. Klemas ir iš karto aktyvus presingas, kurį matėme antrajame ketvirtyje. Šį kartą presingas baigėsi nesėkme ir Žilinas Petraitis, 2 lengvi taškai. Tai yra Brokas,
po to nesėkmingo bandymo iš karto perimti kamuolį dar esant savoje aikštelės pusėje. Brusokas, jo metimas nėra taiklus, kamuolį atkovojo Ūdras ir toliau pagal kovą dėl atšokusių kamuolių priekyje yra svečiai iš Vilniaus, tačiau kas iš to, tu esi 12 taškų deficite ir apie sėkmingus statistinius rodiklius nėra ką ir kalbėti. Na, po to sėkmingo presingo antrą kartą tokios avantūros Mindaugo Sokolausko auklėtiniai netaiko. Galbūt tik laikinai. Petraitis. Pražanga prieš šį krepšininką ir tai yra nuobauda, kuri siūs Petraitį prie baudų metimo linijos. Pražangos autorius Tadas Padegimas, jis užsidirba ketvirtąją asmeninę nuobaudą. Kartu su Doviu Bičkauskiu bei Ignu Ryla, šie trys krepšininkai yra ant tos slenksčio ribos, kuris gali lemti, jog žaidėjų laikas ant parketo pasibaigs anksčiau laiko. O dabar Petraitis, du svarbus baudos metimai, po jų arba 14 taškų pranašumas, arba dar viena viltis Vilniaus MRU komandai užsikabinti 4 minutės bei 24 sekundės. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos pirmasis baudos metimas, kurį atlieka Petraitis, yra netikslus. Petraičio sąskaitoje 19 taškų galimybė surinkti 20-ąjį, nepasinaudoja dviejomis galimybėmis, o po to Čepanonis. Atrodo pražanga pačiam Čepanoniui. Prasižengia Čepanonis ir du Petraičio netaiklus baudos metimai gali pavirsti į du taiklius metimus kitoje aikštės pusėje Antanas Ūdras. Stos prie baudų metimo linijos, Ūdros sąskaitoje 3 taškai. Nors iki šiol šioje ketvirtfinalio serijoje Ūdras per 3 mačius iš 4 rinko po 14 taškų. Rungtynių arbitrai. Dabar kalbasi su sekretorietu, kaipgi reikėtų traktuoti šią pražangą. Pagaliau viskas yra, kaip sakoma, apiforminama ir dabar Mindaugas Sakalauskas gali atlikti ir keitimą. Ant parketo matome Dominiką Domarką, tada Padegimą, Brusoką, Ūdrą. A, viskas aišku. Rungtynių arbitrai po debatų baudų metimo funkcija atiduoda Karolį Brusokui ir tai ir nėra pats prasčiausias variantas Joniškio Delikateso komandai. Brusokas nėra žibantis prie baudų metimo linijos krepšininkas. Tiesa, pirmąjį metimą pataiko 64-53. Iki 11 taškų mažėjantį Joniškio komandos persvarą. Antrasis metimas ypatingai netaiklus. Ir keičiamas Brusokas vietojo ant parketo Dovis Bičkauskis, turintis 4 asmeninės pražangas. Vienas žaidėjas anksčiau laiko baigė savo pasirodymą. Šios dienos mače tai yra Ernestas Ežerskis, ketvirtajame kelinėje užsidirbęs 5-ąją pražangą. Ežerskis šiandieną iš visų surinko 9 taškus, tačiau labai puikiai asistavo komandos draugams ir atliko 4 rezultatyvus perdamus, jis nusileidžia tik Žilinui Petraičiui. Trečiojo numerio rungtynėjantis krepšininkas yra atlikęs 5 rezultatyvus perdamus Petraitis. Dar 2 jo taškai ir jis yra neabejotinas Joniškio komandos lyderis bei superherojus, kuris tempia komandą į NKL finalo ketvirtą. Tadas Padegimas. Bičkauskis lieka vos 3 minutės ir 50 sekundžių. Dabar jau reikia pagalvoti apie sėkmingas atakas sostinės ekipai. Šį kartą išpolis baigėsi nesėkme, tačiau Dovis Bičkauskis realizuoja tolimą metimą, kuris yra netikslus. Petraitis. Šį kartą neskuba, renkasi logiška atakos eiga, reikia deginti sekundės, jeigu nori be problemų užbaigti likusį laiką. Pukinskas, Kvedravičius, 5 sekundės iki atakos pabaigos. Kvedravičius, jo metimas iš toli nėra taiklus, kas atkovos kamuolį, o jį atkovoja Čepanonis. 10 atkovotas Čepanonio kamuolys ir Kvedravičius bei jo kompanija gali ir toliau sėkmingai tripdyti ketvirtojo kėlinio pabaigos laiką. Čia Banonis, 2 krepšininkų apsuptyje, po to pražanga. Antrodo Antanas Ūdras susidirbo šią pražangą. Ne, visgi Dovis Bičkauskis ir jeigu tai yra pražanga Doviui Bičkauskui, tai yra 5-oji šio krepšininko nuobauda. Taip ir yra, vietojo ant parketo pasirodo Paulius Semaška, po vieną krepšininką
Neteko tiek Robertas Stankevičius, tiek ir Mindaugas Sakalauskas, tačiau žymiai geresnėje padėtyje yra būtent Joniškio delikateso komandos strategas ir visa Joniškio komanda. Joniškiečiai pirmauja 13 taškų skirtumu. Tas skirtumas gali padidėti ir iki rekordinio 15. Čepononis pamažu didino savo komandos persvarą 14 taškų. Dabar ir 15, taigi jau dvigubą dublį turintis krepšininkas išveda delikateso komandą 15 taškų skirtumų į priekį 68-53 Domarkas. Dabar jau dvitaškiai metimai galbūt ir nebėra tas faktorius, už kurio galima kabintis. Reikia ir tolimesnių metimų, reikia greitų atakų ir sėkmingos gynybos. 2 minutės ir 54 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pasižiūrėkime, kas vyksta kitose arenose, Molėtuose ir toliau. Dominuojanti Tumino Ežerūno komanda 56-29 ir Molėtiškiai. Atrodo, neleisi Jonavos Petrochemai antrus metus iš eilės džiaugtis vietelę NKL finalo ketvirtę. Taigi Tuminas Ežerūnas, kuris prieš sezoną deklaravo aukštus tikslus ir toliau išlaiko viltis kovoti dėl aukščiausių vietų NKL čempionate. Trakuose taip pat atrodo, jog Trakų komanda priartėja visiškai prie NKL finalo ketvirto. Sugintas nepataiko, tačiau padegimas pasaugo draugo metimą ir pelno 2 taškus. Ir minutės per traukėlės prašo Robertas Stankevičius. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės, tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Nežinia, koks stebuklas turėtų nutikti Molėtuose, jog Tuminas Ežerūnas pralaimėtų rungtynes Jonavos Petrochemai ir nebeiškovotų to išsvajotojo bileto į NKL finalo ketvirtą. Taigi vadinkime drąsiai, jog Tuminas Ežerūnas yra antrasis NKL finalo ketvirto dalyvis, visgi ten laiko lieka vos 6 minutės, o tendencija, jog Jonavos krepšininkai gali kilti į lemiamą šturmą kaip ir mažokai. Taigi Tuminas Ežerūnas NKL finalo ketvirtę susikaus su mažiai klubu. Labai įdomi pirmoji pusfinalio pora ir toliau ryškėja ir antrosios pusfinalio poros dalyviai. Panašu, jog Joniškio delikatesas ir Trakai yra tos dvi komandos, kurios potencialiai susikaus NKL finalo ketvirtę, tačiau tiek delikatesui, tiek Trakams reikia sėkmingai užbaigti penktuosius NKL ketvirtfinalio mačius. Trakai Trakose pirmauja rezultatų 60-49 rungtynėse su Sūduvos Mantingos komanda. Ten laiko dar tikrai nemažai ir Sūduvos klubas gali pabandyti suorganizuoti sugrįžimą į mašą. Tam mes ir matėme ne viename iš šios poros ketvirtfinalio susitikimų. Delikateso komanda turi 15 taškų pranašumą. Tadas padegimas atkovoja kamuolį po varžovų krepšių ir pelno 2 taškų, dar 2 Tado padegimo taškai. O po to, kasgi čia? Atrodo, perspėja rungtynių arbitras Antanas Ramanauskas, jog už kalbas Mindaugo Sakalausko auklėtiniai gali susilaukti techninės pražangos nuobūdos. Mandagiai įspėja strategą Vilniaus MRU komandos gretose. Kiek apraminti savo krepšininkų emocijas, žinoma. Rezultatas diktuoja savo ir jauni bei ambicingi. Vilniaus MRU krepšininkai nori kuo greičiau sumažinti tą deficitą, o laiko ir toliau mažėja tiksi prieš paskutinę ketvirtojo kėlinio minutę. Petraitis arčiau krepšio, 2 taškai su pražanga. Ir tai atrodo gali būti paskutinė vinis į Mindaugo Sakalausko komandos karstą 72-57. Petraitis pelno 23 tašką, o čia ir techninė pražanga. Atrodo, jie užsidirba Dominikas Domarkas. Ir man regis, mėlyjei,
Tai yra viskas. Taip, pražanga Domarkui. Ir dabar Petraitis realizuoja pirmąjį baudos metimą. Ir šiuo laiko Joniškio delikateso komanda gali iškovoti šią saldžią pergalę, kuri bus trečioji MKL ketvirtfinalio serijoje ir kuri bus lemiama. Kuri bus ta pergalė, kuri išvedanti ekipą į finalo ketvirtą Palangoje. Na, o finalo ketvirtas, jau nekartą minėjau, jog prasidės balandžio 12 dieną. Taigi visgi šiandieną Mindaugo Sokolausko auklėtiniams nepavyko pateikti mini sensacijos. Arba pavieninkime taip, ne sensacijos, o staigmenėlės. Visgi šios serijos favoritas buvo delikatesas, jis ir toliau išlaiko šį statusą ir artėja prie keturių stipriausių lygos komandų sąrašėlio. 75-57 arčių krepšio Klemas. Pražanga prieš Klemą prasižengė Dominikas Domarkas, kuris nesuvaldė emocijų ir kurio emocijos dabar virsta į taškus. Į būtent Dominiko Domarko komandos krepšį. Šiandieną Domarkas surinko 8 taškus, galbūt rezultatyvumo atžvilgių buvo vienas iš naudingiausių savo komandoje, tačiau visgi Domarkas turėjo ir geresnių rungtynių šioje MKL finalo ketvirtfinalio serijoje. Klemas prameta pirmojo būdos metimą, na, tokią prabangą dar ir gali sauliaisti šiuo rungtynių metu Roberto Stankevičiaus kareuna. Antrasis Klemas šūvis taip pat nėra taiklus, taigi galbūt dar tas plišelis vilties yra, tačiau reikia jau nedidelio stebuklo. Domarkas perdamas padegimui, padegimo metimas iš toli. Nėra taiklus, kamuolį ima Petraitis ir po to jau pražanga. Pražanga Domarkui ir atrodo tai yra penktoji šio krepšininko nuobauda, taip ir yra. Ne, ketvirtoji, visai ketvirtoji, taigi per anksti išprašiau šį žaidėją iš aikštelės, o ant parketo vietoj Klemo Arūnas Sajavičius. Petraitis tos mesti dviejų baudos metimų, šiandieną Petraitis yra surinkęs 26 taškus, atkovojęs 4 atšokusius kamuolius bei atlikęs 5 rezultatyvius perdamus. O čia labai charakteringas keitimas ir vietoj Antano Udro ant parketo nekas kitas, o Žygimantas Uselis. Taip pat pasirodys ir 20-asis numeris Gytis Brazauskas, jis keičia tada padegimą, taigi du krepšininkai, kurie beveik nerungtyniavo šioje NKL ketvirtfinalio serijoje. Dar vienas naujas vaidas, tai yra Rytis Pipiras, jis keičia Remigijų Sugintą. Trys žaidėjai atlikė labai epizodišką vaidmenį viso šio sezono metu. Dabar gali pasimėgauti paskutinėmis 2013-2014 metų sezono akimirkomis ir mintimis jau galvoti apie artėjantį kitą sezoną. Viena minutė ir 30 sekundžių iki rungtynių pabaigos, 77-57. Rungtynių nugalėtojas jau yra aiškus, Dominikas Domarkas prameta tolimą metimą, o po to pražanga. Prasižengė Arūnas Sajavičius. Ir ant parketo pakeitimo pasirodęs Gytis Brazauskas gali surinkti savo pirmuosius taškus šios dienos rungtynėse. Na, o trakuose atrodo Suduva Mantinga bando kabintis varžovams į atlapus. Rezultatas 62-54. Ten dar liko 2 minutės ir 34 sekundės. Tiek vilties. Trakams Molėtuose rezultatas ir toliau. Labai sėkmingas Tiumenui Ežerūnui, 57-41. Nors ketvirtąjį kėlinį mano jau nurašytą Petrochimą pradeda spurtų 12-1. Na, kad anksčiau laiko ginklų nesudės Kestučio Naruševičiaus auklėniai buvo aišku. Tačiau dabar jie žengė pirmąjį nedidelį žingsnelį didelio stebuklo link. 77-58, čia antroji pražanga Semaškai, o Kvedaravičius gali išvesti savo komandą rekordinę taškų persvarą į priekį. 78-58. Molėtuose rezultatas jau 59-41, po ilgos pertraukos taškus į žaidimo ketvirtajame kelinėje pelno Molėtiškiai. O čia Pukinskas su kamoliu ir rungtynių pranešėjas praneša. Jau prasideda paskutinė šių rungtynių minutė.
žiūrovai salėje skanduoja, mes laimėjom, mes laimėjom. Galima pasveikinti Joniškio delikateso komandos sirgalius bei šio klubo atstovus, jo komanda iškopė į NKL finalo ketvirtą, į tas aukštumas, apie kurias ir svajojo šį sezoną 20-metį švenčiantis klubas. Džiaugiasi Pukinskas, džiaugiasi Kvedravičius, juos mes dar išvysime tiesioginėme Sporto TV eteryje šį sezoną, jau NKL finalo ketvirto metu. Na, reikia pagirti, reikia žinoma pagirti ir Vilniaus MRU komandą, ekipa, kuri turėjo didžiulį deficitą šioje serijoje. Pažiūrėkime, kuo baigsi šį gražiai ataką, na, toks elegantiškas atakos užbaigimas, 2.80-58, taigi Vilniaus MRU komanda turėjo 2 pergalių deficitą šioje serijoje ir sugebėjo išlyginti rezultatą. Žygimantas Uselis taip pat pasižymė šioje ketvirtfinalio serijoje 2 jo pirmieji taškai ir lieka 17 sekundžių pagal visus fair play principus. Galima dabar nebetesti atakos. Čepanonis, Pukinskas. Ir Pukinskas rodo, jog viskas. Joniškio delikateso komanda triumfuoja. Ji tampa antraja NKL finalo ketvirto dalyvė. Likė 2 klubai, kurie pateks į NKL finalo ketvirtą. Paaiškės artimiausių metų. Sekite nklyga.lt puslapį. Na, o čia jau yra viskas. Sveikinimai dar kartą delikateso komandai, kuri triumfuoja. Ir matome šios ekipos džiaugsmą aikštės viduryje. Robertas Stankevičius ploja savo komandai ir dėkoja savo auklėtiniams. Na, o Mindaugas Sakalauskas bei Vilniaus MRU krepšininkai yra taip pat verti ovacijų bei pagirų. Šiandien rungtynės komentavęs sporto komentatorius Rytis Kazlauskas. Atsisveikinu iki kitų smagių sportotv.lt transliacijų. Iki. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio